Šitas Porti seminaras, tiek ta vadinamoji MAS platforma, apie ką dabar yra kalbama, tai iš esmės yra siekis ir noras, kad skirtingomis transporto rūšimis, pradedant elektros paspirtukais, baigiant elektrobusu, pasiekti tašką B pačiu trumpiausiu, pačiu ekologiškiausiu, pačiu patogiausiu keliu. Tai Klaipėda šitoje vietoje ir siekia tapti tokia integralios sistemos nacionaliniu mastu kūrimo lyderu ir epicentru. Natūralu, europinės lėšos, europinis projektas, galimybės, kurios teikia šitie projektai, tai yra galimybė, kurią mes turime pasinaudoti.